Italijos mados namai Le Perla surengė turbūt patį karščiausią šių metų mados pristatymą, pradėjusį Niujorke vykstančią Mercedes-Benz mados savaitę. Le Perla kūrybos vadovas su žurnalistais kalbėjo apie tai, kas jį įkvėpė sukurti būtent tokią 2013 metų rudens kolekciją. Ispanija ir jos puikiai žinoma aistra ugniai bei visa apimanti meilė, tai ir tapo kertinė naujausios Le Perla mados namų kolekcijos duende idėja. Le Perla podiumą tiesiog paskandino šilke, tiulyje ir neriniuose. Spain means passion, means love, means this beautiful woman that Ispanija tai aistra meilė, ši šalis tai beprotiškai gražios moteris, kurios įkvėpia kurti grožį. Ir tai neatsiejama Europos kultūros dalis, juk Ispanija visai šalia Italijos. Mano nuomone, Ispanijai pavyko išlaikyti ir saugoti tą unikalų stilių, kurį Italijoje mes truputį pamiršome. Ant podiumo dominavo juoda ir raudona. Skelbiama, kad naujausia Le Perla kolekcija įkvėpė ispanų dailininkas Francisco Goya. Kai ką kolekcijos autoriai pasiskolino iš matadoro prangos ir tradicinės ispanų prangos. 2013 metų Le Perla patinio trikotažo kolekcija Black Label Fall taip pat buvo įkvėpta kultinio James Romano 50 pilkų atspalvių trilogijos. Žaismingą seksualumą padėjo atskleisti juodos, raudonos ir kūno spalvų neriniai. Modeliai pozavo ir seksualiai fotosesijai, kuri vyko Dream Hotel Manhattan rajone. Bianchi juodų nerinių korsetą suderino su itin seksualiais keliarašiais ir prisegamomis kojinėmis. Vaizdas tikrai gniaužė kvapą.